Audrius Bačiulis. Aldis Ramanauskas, sveiki. Gerą vakarą visiems. Na. Šiandien temos štai tokios. Gaila, aš negalėjau sudėliauti pokalbį su Bogdanu, bet vis tiek, nes būtų buvo ir kuo viens kitą papildyti ir pasiginčyti, nes aš nesu visko sutinku, ką jis ten sakė, ir apie Kiniją, ir apie, ten, tarkim, Vokietijos ir Rusijos ten, tarpusavio dujų įsipareigojimą, bet tiek to, žinai, čia dar bus progų. Ir tą progą primenam, kad tie, kas žiūrėjo su Ramūnu, atkreipė dėmesį, kad buvo vienas klausimas apie aplinkui sausio įvykius, kur Ramūnas labai aktyviai dalyvavo. Ir Ramūnas pasakė labai gerą dalyką, kad čia verta atskiraus laidos ir mes įsipareigojom ją padaryti, jinai bus lapkritį. Nu, bet čia taip išėjo, kad kai jūs čia kalbėjotės, Baidenas prezidentas Jungtinių valstybių irgi kalbėjo apie tai Taivaną. Mhm. Na, tiesiog apie Kiniją ir Taivaną. Mhm. Nu, ir kaip visada. Na, nu, žodžiu, čia buvo tokia CNN suorganizuota jo maždaug, nu, kaip ir tokia spaudos konferencija. Nu, tiesinko ten tokio halo šau, žinai, kuris atsakinėjo į jau parinktų žurnalistų parinktus klausimus, kurie buvo visi maždaug, ar jūsų nuostabybė prezidentiškoji tikrai taip nuostabiai valdo šalį ir pasaulį. Na ir, bet vienas žurnalistas ėmė ir paklausė, tai maždaug, ar lygiai ta pati maniera, kur atsiminė, kaip jį ten, žinai, klausė, ar Putinas yra žmogžudys, irgi taip. Na, čia šitas Andersonas Kuperis iš CNN, jisai toksai pasirodė mažiau supratingas arba atvirkščiai daugiau supratingas už tą Christopoulos Barots, kuris apie Putiną klausinėjo ir perklausė jį. Tai jūs norit pasakyti, kad Jungtinės valstybės ateis Taivaniui į pagalbą, jeigu Baidenas, taip, jeigu Kinija puls, taip, mes turime įsipareigojimą tą padaryti. Nu, to prasme, apginti Taivanį. Mhm. Nu, čia iš karto visos naujienų agentūros suprato, kad tai yra bomba. Aiškinu, kodėl. Jungtinių valstybių ir Taivanio santykiai yra apibriežti vadinamojo... Neapibriežto. Apibriežto santykių su Taivaniu įstatymu. Taiwan Relations Act. Ir man nurodyta, kad Jungtinės valstybės įsipareigoja padėti Taivaniui apsiginti. Nu, bet tenai nieko nėra parašyta, kad Jungtinės valstybės įsipareigoja kariauti dėl Taivanio ir už Taivanio. Ir visa ta politika iki šiol buvo pagrįsta vadinamųjų strateginių neapibrieštumų. Tai yra, Amerika niekada nesakydavo nei taip, nei ne. Maždaug, ar jūs ginsit Taivanį? Galbūt, galbūt ne. O neginsit, galbūt, galbūt taip, supranti. Ir tai buvo daroma dėl dviejų priežasčių. Pirmiausia, tam, kad negadinti santykių su didžiaja Kinija, kadangi vis tik tai po Nixono visų šitų vojažų į Pekiną, tos vadinamosios ping-pongo diplomatijos, Amerika pripažino didžiąją Kiniją esant tikrąją Kiniją, tačiau išlaikė santykius ir su Taivaniu, kadangi laikėsi vienos Kinijos politikos iš esmės. Kaip ir Taivanis laikėsi vienos Kinijos politikos, nes Taivanis tai buvo tikroji Kinija. Taip. Nu, ir tai čia buvo vienas dalykas, o iš kitos pusės tai buvo nes, būtent grinai karinė prasme, nes O Kinija niekados nežinojo, iš tikrųjų, ką Amerika darys tokiu atveju. Tai buvo savotiška drąsimo politika. Nes Taivanis palyginus su Kinija karinė galia yra blusa. Bet tarp tos blusos ir kontinentinės Kinijos yra Taivanio sąsiauris, pakankamai platus, kad jame galėtų veikti karo laivai. Ir pakankamai platus, kad norint per jį persikelt Kinijos desanto pajėgoms, o ten kitaip tu nepadarysi, jom tektų stoti jūrų mūšį. Galbūt su Amerikos laivynu. Galbūt. Ir Amerika ten pastovė, tai lėktuvnešį pasiunčia, tai ten tie laivai paplaukė, Kinija protestuoja. Buvo laikai tokie, čia dar prie Chruščiovo, kai... Tas priežodis atsiradęs 1050-asis paskutinis Kinijos perspėjimas. Nes Mao Cedungo vadovaujama Kinija tada pastovai perspėdavo ten tuos Taivano revizionistus, ar kaip tai nebuvo vadinami maždaug, nustoti išsidirbinėti ir grįžti į Kinijos glėbį. Du su pusė, nu, du su kas... Jo, maždaug. Skaičiuoju iki trijų, iki keturių, iki penkių ir taip toliau. Ten visas pasaulis jau žvengė, bet kita vertus, na, grėsmė buvo. Ten vykdavo artilerijos susišaudimai per sąsiaurį. Ir Amerika taip pat pastoviai siūsdavo ten savo karo laivus. Ir grasindavo tai komunistiniai Kinijai, kad jai gali bus blogai.
Na, ten buvo vienu metu, kai ten santykiai jau buvo kaip reikiant įtempti, o Sovietų Sąjunga tuo metu buvo supančiota su Kinija tarpusavio gynybos, pagalbos ir kitokiam sutartimis. Ir Chruščiovas parašė laišką tuometiniam jungtinių valstybių prezidentui Berods Dvaitui Eizenaueriui, kuriame parašė, kad jeigu jungtinės valstybės puls Kiniją, tai Sovietų Sąjunga bus priversta panaudoti atominį ginklą prieš jungtinės valstybės Kinijos gynybai. Ir Chruščiovas, kaip pasakoja na, vienas geriausių šaltojo karo tyrinėtojų Radčenko, dirbantis lyg Kembridžą, lyg Oksfordą, pastoji painių iš tos du universitetus. Bet iš tikrųjų, aš jau daug metų sakau Twitter'yje, laukiu, kad jis pagaliau knygą savo baigs rašytis, kas tik tai mokslinius darbus rašo. Ir jisai labai daug archyvų yra iškuitęs. Ir ten jisai buvo ištraukęs tokį dokumentą, kur jau vidinis politbiuro pasišnekėjimas, kad viena priežasčių, kodėl, kaip Chruščiovas paaiškino politbiuro nariams, kodėl nutrūko santykiai su komunistinė Kinija, o būtent prie Chruščiovo santykiai sugedo. Tai buvo tai, kad Chruščiovas visiškai nenorėjo būti, kai jis pasakė, aš sakau, visiškai nenoriu įsitraukti į brandulinį karą su Amerika dėl Mausėdūno išsidirbinėjimų. Mhm. Čia yra toksai dalykas, kuris, apie kurį mes dar šiandien kalbėsim. Tas vadinasi vadimas Tukydo smastai.